Tai labas vakaras visiems. Tai labai smagu matyti tiek daug žmonių. Kągi, 2 mėnesius turėjom vasaros skaityklą. Šiandien ją uždarom, baigėsi vasara. Na ir tą progą paskaitysim su savo bičiuliais. Atvažiavo labai geras poetas Rimvydas Stankevičius. Kaip atvažiavo iš čia, iš Elektrėnų, ta prasme negaliu, atvažiavo čia jo namai. Tai va Rimvydas Stankevičius, kitoj pusėj irgi visiems jau gerai pažįstamas Mindaugas Ancevičius, nes jau ir balandį buvo iš čia ir labai dažnai iš čia atvažiuoja. Tai tikrai pabandysim sukurti kažkokią jaukę tokią atmosferą, paskaityti ir senų, ir naujų eilėraščių, padainuoti daug gražių dainų. Na ir uždarykim tą vasarą kartu. Tai va, tai gal Mindaugai tada ir pradėk nuo dainos. Aš galvojau, gal kažką savo pagrosiu, bet Rimviui labai patinka viena Sauliaus Mykolaičio daina, tai man atrodo, kad tas pavasaris toks užsitęsęs, ta vasara tokia šalta, kad atrodo, kad pavasaris, tai daina apie pavasarį Sauliaus Mykolaičio Balta diena. Virš pabudusio mėlyno šilo, saulės peršauta ir kruvina, pabaidyta į orą pakilo, tarsi gulbė balta diena. Pabaidyta į orą pakilo, tarsi gulbė balta diena. Kvepia baltos alyvos po langu, pilnas oras skambių vyturių. Aš į tavo akis kaip į dangų, kaip į mėlyną dangų žiūriu. Aš į tavo akis kaip į dangų, kaip į mėlyną dangų žiūriu. Aš žiūriu į tave kaip į sodą, į pavasario sodą žieduos. Tu vienintelė mano paguoda po sunkios vakarykštės žaizdos. Tu vienintelė mano paguoda po sunkios vakarykštės žaizdos. Nežiūrėk į mane tų alyvų, šito mėlyno sniego akim, šio pavasario nors vėlyvo atgimimą jaučiu su tavim. Šio pavasario nors vėlyvo atgimimą jaučiu su tavim. Kvepia baltos alyvos po langu, pilnas oras skambių vyturių. Aš į tavo akis kaip į dangų, kaip į mėlyną dangų žiūriu. Aš į tavo akis kaip į dangų, kaip į mėlyną dangų žiūriu. Aš į tavo akis kaip į dangų, kaip į mėlyną dangų žiūriu.
Tu, Mindaugai, dabar šamanauk savo būgneliais, kad lietus neateitų. Taip, laba diena, gerbėmieji. Labai gera visada čia sugrįžti. Čia bėgo mano gražios vaikystės dienos. Visi šitie atrakcionai dar veikė. Visose juose buvau, supausi, važinėjau, vat ir Jetstart'e, ir čia jau nebėra. Įsivaizduokit, sėdžiu čia, sakau, taigi dar stovi apžvalgos ratas. Sako, ne, nestovi, o mano atmintis taip gerai jį piešia, kad man atrodo, kad jis dar yra. Tai va, Aivaras mus taip gražiai pristatė, bet nepristatė save, sakė, kad aš labai geras poetas, iš tikrųjų labai geras poetas yra ir Aivaras Veiknys. Ir čia jo, ne debiutas, bet pirmi metai, kai jis jau yra Elektrėnų bibliotekininkas, darbuotojas ir jis čia yra šito renginio organizatorius, vadas, tai labai džiaugiamės, kad mes jį turim. Paskaitysiu keletą eilėraščių. Jaunesnieji gal tokių metų nei neatsimena, vyresnieji turėtumėt ką nors iš jų prisiminti. 1973. Pasaulyje vis tęsėsi šaltasis karas, krikštatėviui gausybę Oskarų paskyrė, Chanel madų saloną atidarė, kažkur Provanso Alpėse Picasas mirė, stotis Skylab į kosmosą nuskriejo, ties semiotiniais kvadratais Greimas triūsė, akimirksniu Pink Floydai išgarsėjo, išleidę tamsiąją mėnulio pusę. Ta diena Lietuvoj beveik nevyko nieko, nebent ilgaplaukius milicininkai vaikė. Žaibavo, lyjo ir korijo sniegas, tekėjo upės ir stovėjo laikas, priimamajam televizorius tarškėjo, filmukas klausė, kas pasakė miau, griaustinis trankėsi, langan smūgiavo vėjas ir sukirčiuotas žaibo aš gimiau. Čia ir gimiau, beje, Elektrėnuose. Mano brolis, kai gimė amžinąją atilsį 3 metais anksčiau, tai Elektrėnai dar neturėjo gimdymo skyriaus, tai jis gimė Trakuose berods, o aš jau gimiau čia visiškas nuo šaknų elektrėnietis. Suskleidžiant skėtį. Buvo laikas, pro miglą atmenu, kai mums Dievas pasaulius tvėrė, laužėm duoną, žodžius ir akmenis, grožį painiodavom su gėriu. Dievas tvėrė, o mes gyvenome, kūnų trauką vadinom ilgesiu, posmų vynas tekėjo venomis, krito žvaigždės ir norai pildėsi, viens kitų tamsoje pasišvietę, bučiniais už elektrą mokėjome. Nerūpėjo ieškoti savo vietos, tik su fėjomis suktis vėjyje. Vėjas liko, o laikas baigėsi. Vyzdį rudenys rėdė rūdimis, debesy rąžės žaibo daigas, o draugai jau tik gėrė ir žudėsi. Atmintis, štai ir visas kraitis, graudžiai šypsosi soste sėdintis, toks ruduo, kad nėra kur eiti, toks ruduo, kad nėra ko gėdytis, vangiai brėkšta, vien tvano trokšta, upės dugnas brendas į krantą, o manųjų bažnyčių bokštai tyliai gelsta ir tyliai krenta. Inkliuzas. Tai irgi toks elektrinietiškas eilėraštis. Aš augau šviesos 11-5 ir už mano vaikystės langų buvo tokie sulaukėję sodai, didelis plotas sulaukėjusių sodų.
Turėjau laimingą vaikystę jose žaisdamas, ten buvo mūsų prerijos, mes buvom indėnai, mergaitės pindavo pienių vainikus, dūkdavom, valgydavom tuos niekada neprinokstančius obuoliukus ir vidurių mums nepaleisdavo, buvom pripratę. Ir apie tuos prisiminimus eilėraštis, jis trupučiuką liūdnas, bet šviesiai liūdnas. Jis sako, išeik į kiemą, kol švilpia pūgų karietos, kol laikrodžiai rodo žiemą, kol džiaugsmas neranda vietos. O ko taip liūdnai šypsaisi? Todėl, kad pro šalį snigo, kad viskas nelyg kadaise, jau kartą skaitytoj knygoj, kartojamas šitas gruodo, gaurais nugurgždėjęs laikas, pasvirus delčia virš sodo, šią tamsą jau kartą raitė. Nors viskas atrodo tikra, bičiuliai, namai, vaikystė, įšalęs į lango stiklą, dangus įpusėjęs švisti. Deja, jau žinau, kuo baigės. Mačiau, kaip šį sodą kirto, kaip tirpo mėnuliai, snaigės, kaip miestų miestelis virto. Namai jau ir tie išėję, dangus jau ir tas nelaukia, lyg vilkas risnoja vėjas po baltą ir tuščią lauką. Raminkis, nėra kur grįžti, o tai, ką regi, tik sniegas, inkliuzas naivios vaikystės. Bet visgi gerai, kad lieka, kas iškirsta sodą saugo, kur glaudžias vaikystės žiemos, ir skambina miręs draugas ir sako, išeik į kiemą. Eilėraštis vadinasi Kraitis ir turi jis tokį epigrafą. Šviesaus atminimo religijotyrininkas Gintaras Beresnevičius sakė, kad gyvendami nejučia taip stipriai prisirišame prie šios tikrovės realijų, vaizdų, reiškinių, kad mums mirštant, kai kurie šio pasaulio fragmentai transcenduojasi drauge su mumis. Net jeigu tai, ką išsineši, te bus viena žemuogė, vis tiek pagalvojus, tai bus ne taip jau ir mažai. Tavo dausose bus žemuogių. Kad ir ką būtum davęs ar gavęs, kad ir kuo betikėtum šventai, šioj tikroviai tikrai tik tai yra tavo, ką užmerkęs akis matai. Užsimerk ir nustepsi patyręs, ką į dangų nešies savyje, gal anapus regos tyliai iręs, kelios antys vaiskes rove, gal svirplys, gal laivai bedaliai, susigrūmę su vėju aršiu, gal Čiurlionio tapyti karaliai, pasilenkę ties vaiko lopšiu, tik pliušiniai žaislai, tik gimtųjų, miesto gatvių pilki nėriniai, tik zylučių girliandos antujų, sutemų užgesintos seniai. Net jei tai tik kalva jos viršūniai, apšerkšnyjas vainikas pušies, jei tik šuo, tai vadinas tik šunį, amžinybei parodyt nešies. Tebūnie net jei nieko, tik sninga, tik suolelis nutviekstas žaibų. Tebūnie, dangui viskas vertinga. Tebūnie, dangui viskas svarbu. Žvelk, sužvarbus žvaigždė virš giraitės, virš pusnynų palinkus žemai. Kągi, tai ir yra tavo kraitis, tavo atlygis, tavo namai. Eilėraštis vadinasi Visi šventi. Šalnos kanda velėna ir vėjas, nešas nugvelbtą megztą kepurę, žmonės žiūri žemyn į kapus, žvakių akys į žmonės žiūri. Štai jau regis visi jau parėjo,
įsikūrė klampiam rudenį, kas barškiom puodynėlėm stiklinėm, kas ligom, kas vaikais nešini, kas gėla po darbų atsidus, kas naminės salsvu kvapeliu, kas stebėdamas juos eis lengvyn, virš galvų dangumi negiliu, tuoj sutems tarp skarelių ir tujų, kvėptels pusbalsiu, nepažinai, ir praslys pro akis, nuplasdės, gal žmogaus, o gal kryžiaus skvernai. Ak, tiek to, juk vis tiek ne vardai, ne veidai čia įvardyja mus, bet kurį vos palietęs žvilgsniu pajunti, parėjai į namus, dar saky kaip mamos sveikata, vos suspėjau nukast lik šalnų, tik visai nėr kada nuvažiuot, vis darbai ir darbai, gyvenu, jie šią naktį laimingi, ir aš, kad galiu būti su jais ir iš jų, kad dalintis taip lengva visiems, artumu, atmintim ir krauju, kad jų žvilgsniai, balsai, kad tyla, lygi skausmo gili ir sava, nors tu imk, apkabink juos visus ir šnabždėk Lietuva, Lietuva, nes nėra gyvasties nei mirties, nes šventi lygi vieno visi, tik akių ir žvaigždelių šviesa, nekantraujančiam snigt debesy. Ačiū. Na ir dar vienas, jis toks, sakykim, mano išleistuvių iš Elektrėnų eilėraštis. Gal tai šimtadienis, nežinau, toks, kai dar esi čia, bet žinai, kad viską matai atsisveikindamas. Valsas vienam. Veiksmo vieta pūga, veiksmo data kadaise, laimingos pradžios pabaiga, žibintai siūbuojami valso, blyksi girliandos languos, klega balsai karnavalo, puolu glėbin pūgos, pabėgęs nuo vaišių stalo. Nieko negaila, ne, kvepia naktis mandarinais, kur apsistot sapne, kieno nė pūga nežino, balto ant balto piešiu, pėdsakus sniegas ryja. Laikas nėra 6, skauda, bet regis gyja, saliutais ištiškę veidai, sudužę žaislai eglutės, jei snigt, tai jau snigt juodai, išsnigt ir visai nebūti, ir švaisto žibintai perniek, pusnynus šokdinančią šviesą, ir staugiu pūgoj, mylėk, ir staugia pūga, mylėsiu. Ačiū labai. Jum ten girdisi kas nors? Puikiai. O jum netrukdo? Nes jum garsiau. Ne, labai gerai, Mindaugas, šaunuolis. Bet tavo tų būgnelių mano poezija būtų nieko verta. Stipriai čia. Poezijo nešuosi, antrinant Vytautui P. Bložį. Džiaugsmingą genio kalenimą, kuriuo iš toli pasitinka miškas, apleista laužavietė beržinėlyje, metais jaunesnį brolį plonais griežinėliais pjaustantį baravyko kotą, visas tas gudrias strategijas padedančias aplenkti kitus grybautojus, triumfuojančio šuns lojimą, jo paskerstą vargšą kurmį, šiek tiek per anksti išlindusi dienos žvalgybon, vibruojančią gelžkelio siūlę,
anapus kurios prasideda svetimos teritorijos, juodas kaip mazutas žemogės, kelias dešimtis cisternų, draugė su mumis puškuojančių daržo link. Štai tėvas iš šulinio pasėmė šalto vandens, štai motina vikriai apeina burokų lysvę, tuomet išvinioja aptirpti jau spėjusius priešpiečius, tupim visi pavėsyje, valgome, šone pilni krepšiai, ką tik pasaulis baigės, kurmis plevena virš mūsų ir nieko nemato. Pirmas sniegas. Ne, tai ne pirmas sniegas žemyn su lapais krenta. Naktį banda mamutų traukė skersai per plentą. Ne, ir visai nesklasti, švintant namuos atšoka. Speigas galandas speigų kiemo berniūkščių juoka. Ne, tai ne jie kvatoja gandrą daržuos nudobę. Dusliai kastuvai dunksi, gilina šiukšlių duobę. Dega kovos vežimai, amžiams duobėn suvirtę. Čia net ir tau galiausiai šiąnakt išdegs numirti. Ne, neišdegs, meluoju. Slinkis arčiau prie laužo. Te tavo priešai miglą tau nuo akių nudaužo. Švelniai pražiodę duoda tyro vandens ir vaistų. Tik neprašyk, kad laisvin vos kiek atslūgs paleistų. Mokais išeiti iš kūno, kaip visados išeina. Pulkas be baimių vyrų traukiančių karo dainą. Virpa dangus, stiprėja vėjo lediniai gūsiai. Tuščias esi, bet džiaukis, tuščias ilgai nebūsi. Dievo gerklėn suleistos bliksi pušų viršūnės. Gandras atspėk, ar vilkas, lyga tavi įkūnis. Vienas per kitą lekia paukščiai ir miško žvėris. Ką įsileisi pirmą, kūno vartus atvėręs. Šnypščia sutryptas laužas, sukas puga verpetais. Tau jau geriau tik kelią būsi kažkur pametęs. Nenusiminki, seki paskui mamutų bandą. Jei net per pūgą visą kelią namo suranda. Kovas. Savo nuogam liežuviui siūki dailiausią rūbą, te prisipildo vėjo tamprus vaizduotės plaučiai. Lapai tai tokios lapės, medžiai medžioklin skuba. Kovas visai ne mėnuo, griauti nuo žodžio griaučiai. Arklas be arklio niekas, bulvių žiedai kaip gulbės. Vyras praliejęs kraują, naują pradės gyvybę. Stulpas įkaltas žemyn, dairos aplink apstulbęs. Žemė banginiai laiko, sodai ore pakibę. Purtik nepurtęs vaisiai visat į viršų krenta. Dangui prakiurus kiaulis altais prie lovio žviegia. Stalius dantis sukandęs, kantriai obliuoja lentą. Laikas kaip skiedros lekia, širdžiai vėl trūksta slėgio. Sukas visatos ratas, viskas joje kartojas. Upė prarijus žmogų roplį atgal išspjauna. Meldai palinksta maldai, lieptas žvejoja kuojas. Tvirtas jėtelio tinklas pjauna mėnulį jauną. Luotas neturi dugno, upė mergaitės vardas. Tarsi lelijų auksas tavo liežuvį švyti. Kovas, juodasis paukštis, dangų tuojau apskardins. Dievas ant aukšto kalno žmogų užbaigs lipdyti. Giesmė
atleidžianti tėvui. Nuolat kintančios formos, kas vakar tik skleidėsi, vysta, vos žiedadulkių spėjų įkvėpti, o vasara ši jau voratinklio spurda be teisės ištrūkti vaikystė, atspindžių, vis mažiau į mane panaši, bet yra turinys, puodus gramdančios motinos rankos, vadovėlių tiesa, iškalta, užkalta aklinai, šiepės tėvo dvasia per krūtinę kirviu nusilenkus, į ošimą sapnų vaiko baimėms skiesti sakiniai, jau išmokau nubust, tam te reikia ilgiau nekvėpuoti, štai seselės griežtai įsakyta užeit be eilės, kam ugninių lašų, kam drakono liepsnojančią voti, to, kas taps pelenais, jau liga niekada nepalies, kantriai mokausi mirt, tai beveik kaip taisyti diktantą, penktokėlio, kuris tyliai kūkčioja tamsai naktim, nes šventųjų būrys išbandyta maldų nesupranta, žvaigždės krenta ir tiek, mano tėve pavirtęs manim. Mes apleidom namus daug vėliau nei namai mus apleido, bet yra dar gelmė ir joje atspindžių atspindys, tavo delnas grubus, švelniai braukia man žvaigždė nuo veido, viskas vysta per niek, niekas niekad per niek nenuvys. Kito gyvenimo. Ilgų distancijų mokyklui nemėgau labiausiai, šaudavau staigiai į priekį, lėkdavau kiek kojos neša, po rato imdavau dusti, nervingai dairytis per petį, žiūrėti kiek atitrūkau, ar niekas manęs neatsiveja, būti pirma man reiškia viską visiems įrodyti, bet sykį, būdamas 10 ar 11, kritau kaip negyvas į drėgną stadiono žolę ir išgulėjau, kol aplenkė mane visi, netgi mergaitės. Paskui atsirado mergaitė, kuriai nereikėjo nieko įrodinėti. Gulėjome dviese toje žolėje ir tiek, tos mergaitės teliko. Dabar, kai ilgos visos distancijos, bandau jas žodžiais įveikti, nes viskas, kas man nutiko, seniausiai pavirto žodžiais, žodžiai privalo išeiti iš manęs, dabar man reikia žodžių kitų, kad vėl gyventi pradėčiau, dabar man reikia kito gyvenimo. Ačiū. Kad nebūtų taip, aš tada dar vieną tokį šviesų. Vadinasi eilėraštis Skrydis. Vieną sykį mačiau iš lėktuvo, kaip skalikai nusiveja lapę, jos kailiuką pagloščiau ir buvo net pro stiklą man šilta ir šlapia. Aš stebėjau mažėjančią valtį, ten kažkas vakarienę sau gaudė, kai bandžiau nuo vandens ją pakelti, suspurdėjo užkibusi raudė, o lėktuvas vis stojosi piestų, aš dar skyriau ir upę, ir plentą, kol galiausiai neliko net miestų panašių į Monopolio lentą. Praskridau pro viršūnę Olimpo, daug smailesnę už Slibino iltį, nors motorai iš nuovargio klimpo, užsispyriau visaton pakilti, o tada nukritau ir išbluko, vaizdiniai iš aukštai pamatyti, tik ant nosies
daužtos lėktuviuko. Iki šiol lapės pėdsakai švyti. Tai va, ačiū. O dabar Mindaugas. Aš padainuosiu vieną dainą Rimvydo tekstu ir tuo pačiu padėkosiu. Man teko Elektrėnuose lankytis keletą kartų ir ne pačiom linksmiausiam progom, bet iš tikrųjų tai ta anapusybė yra ta erdvė, kurią būtent Rimvis man nuo pat pažinties pradžios per poeziją mokė ją prisijaukinti. Tai kažkaip labai esu dėkingas, nes man dabar tas senas pasaulis neatrodo nei baisus, nei grėsmingas ir atrodo, kad net ir dar tokiam jaunam amžiui aš nebijau ir esu pasiruošęs tam. Tai daina vadinasi Sandoris, o Rimvydo eilėraštis vadinasi Laidotuvių nuotrauka negatyvas. O žinot, negatyvas tai yra viskas, kas juoda, virsta balta, o kas balta, juoda. Susitarkime, ne žemė tai jau sniegas, nes baltesnio nieko nebebus jau ir lengvesnio nebebus jau nieko. Nepalaidojom, sakysim, o užpustę. Nepalaidojom, sakysim, o užpustę. Nemirtis tiesiog šviežiai pasnigo, snaigės dilgino akis ir veidą. Neverkėm, tik pašalą atleido. Žiemkentys dar vienas antkapių sudygo. Žiemkentys dar vienas antkapių sudygo. Susitarkime, ne žemė tai jos sniegas, gurgžda tarp blakstienų ir tarp pirštų. Po sniegu tegu nykštukai miega, po sniegu tegu vargai vardai ištirpsta. Po sniegu tegu vargai vardai ištirpsta. Ir todėl ne apmaudas, o vėjas tavo patalą it knygą varto. Vėl šalia, visai šalia šį kartą, man kalėdos palei smilkinį
praėjo. Vėl šalia, visai šalia šį kartą, man kalėdos palei smilkinį praėjo. Man kalėdos palei smilkinį praėjo. Kaip su jumis šilta ir gera ant dūšios, bet kaip šalta pirštukam. O kitą dainą padainuosiu apie meilę, kurią pats parašiau. Tu sakai pirštukams šalta, tai kaip tu į Elektrėnus be pirštų važiuoji? Viskas gerai, Aš žinokit. nesuprantu. Aš tai, žinokit, Į pirštų. šiaurėje yra, Nu, va dabar tai jau būsiu gražus per visą pilvą. Dienas. Va dabar jau tikras indėnas. Gerai. Iš bėdos. Kvailutė brangiausia, ir kasgi tau sakė, kad miręs aš jau nemylėsiu tavęs. Tai kas jai neš, dabar virpina žvakę, ir kas valkatauja lietum po gatves. Ir kas tau mėnulį virš guolio kabina, ir Mocartą groja palangėn lašais. Ir kasgi per miegą tave apkabina, kas kiemą nušviečia klevais lyg laužais. Mane vėjas ištiesino, negrabo lenta. Vėjas mūsų sūnus, mes žvilgsniais ir lūpom užrašėm natas. Dabar tik daina atkuria mus, atkuria mus. Aš tavo saga iš rankovės ištrūkus, aš tavo kava, kai su pienu geri. Aš zuikis spalvotas tavos naktinukuos, naktinis drugelis svečių kambarį.
Aš menamos lūpos į ten, kur nuogiausia, aš žvilgsnis nuogiausias į saldžias gelmes. Ir kasgi tau sakė, kvailutė brangiausia, kad miręs aš jau nemylėsiu tavęs. Mane vėjas ištiesino negrabo lenta. Vėjas mūsų sūnus, mes žvilgsniais ir lūpom užrašėm natas. Dabar tik daina atkuria mus. Mane vėjas ištiesino negrabo lenta. Vėjas mūsų sūnus, mes žvilgsniais ir lūpom užrašėm natas. Dabar tik daina atkuria mus. Atkuria mus. Nu, prašom, poetai, paskaityti. Ačiū Mindaugui. Ar labai sušalot, ar dar galit klausyti, ar jau užbaigiam? Mes su Aivaru pasiruošę dar po vieną ratuką, ar ištversit? Tai gerai tada. Tai, ką aš iki šiol skaičiau, tai buvo eilėraščiai iš mano knygos Kartais sninga juodai. Tų knygų čia va mergaitės stovi, tų knygų čia yra. Norintieji gali įsigyti, yra ir ankstesnė knyga Įsitvėrimai, mielai pasirašysiu. Ir yra čia ir Aivaro Veiknio knygų, jas ypač rekomenduoju nusipirkti, nes mano tai dar ir spėsit, o Aivaro tai čia yra paskutinės tiražo knygos. Ir jeigu jūs jų neįsigysit dabar, neįsigysit niekada. Tai va, toks reklaminė pauzė. O dabar aš paskaitysiu visiškai naujų eilėraščių. Dar jie niekur neskaityti garsiai. Ir vienas iš jų dar tik tai prieš 2 dienas parašytas. Prisukant laikrodį. Laikas tiksi, sustoja, tiksi. Nieks stebėtis neturi laiko. Kyla mėnuo abipus tikso. Paukštis klyksmą gerkliai sulaiko. Baimė debesį veja, lyg dangus neturėtų kranto. Vėjas taršo alėjų laja. Lapas krenta, pailsi, krenta. Klevas mirksniui paliauja miręs. Upė delsia daryti vingį. Mėnuo iręs per tamsą, iręs jaukiai sninga, nesninga, sninga. Eilėraštis vadinasi Kažkas tarp liūdesio ir pilnatvės. Kiro klyksmas, pakvimpa jūra, tačiau jūros nėra, tik lyja. Parko vartai tvoros neturi, palei taką pelė pelyja. Triumfas gyšta, o randas lieka, debesims į balas nugulus. Leidžiu laiką, nenoriu nieko, niekas nieko man ir nesiūlo. Gal tik kelias, dar žingsnį kitą, gal mirtis po mirtinį gyvenimą. Šlapės vakaras sausą rytą, naujas rytas siužetas sena. Saulė markstosi, ima blėsti, it vienuolė sulaužius įžadą. Čia už posūkio
baigėsi miestas ir jau nieks neprasideda. Va šitas pats naujausias 2 dienų senumo eilėraštis. Veidu į dangų. Nejauku, kai net laikrodžiai netiksi, vien tik venose gurgžda ižas, kai netinka nei amžiną atilsį, anei sveikas namo sugrįžęs, kai dėl čia vietoj masalos pastuose, vietoj grįžulos piečiai ūžiantys, visos greitkelių juostos mazgosi, visos lovos palatoj užimtos. Nejauku, kai žvaigždžių net juoda, Dievas minga, gesinamos šviesos. Tu meldies, bet net jam atrodo, kad tamsoj su savim šnekiesi. Eilėraštis skirtas nepritampantiems. Aš vėl tarp sveikstančių, tiksliau tarp mylinčių, per miegą vaikštančių, nubudus tylinčių, su vėl klampojančiais, palatų dykumas, su abejojančiais, kad jais dar tikima, su skaudžiai dužusiais, su nevartotinais, velnių meilužėmis, dievų globotiniais, su kamščiais gatvėse, vagonų bildesiu, laužais vienatvėse, kūrentais ilgesiu, su tais, kur sąmonę retai beturime, bet vis dar manome, kad vis dar kuriame, liepsnojam trojomis, smuikuojam venomis, kol dar rimuojamės, tol dar gyvename, tarp sparčiai sveikstančių, tarp sunkiai kylančių, per naktį vaikštančių, per dieną tylinčių, tarp vis dar spingsinčių, žvaigždžių nubirusių, tarp šiandien gimsiančių ir vakar mirusių. Na ir savo pasirodymą užbaigsiu senesniu eilėraščiu iš knygos. Jis vadinasi Aksiomos. Labai tinka pabaigai. Laikrodžiai stovi vietoj, o žemė sukasi. Prasimano žiemų ir vasarų, minta naujienomis. Mados keičia madas, naktys žvaigždes ištrūkusias. Gausėja tamsos kariaunos, Dievas palieka vienas. Medis nuvirsta nukirstas, pumpuras veriasi, debesys bėga ir bėga, nors bėgti beprasmiška. Sienos prilaiko sienas, taiką užtikrina karas, klevai retransliuoja vėlines ir stingsta po kojom vaškas. Vienatvė sujaukia protą, meilė sujaukia patalus, kelionė pasiekia tikslą, o kelias tolyn vis tęsiasi. Iliuzijos sklaidos ir lieka neišmokėtos paskolos, amžinus klausimus išriša amžinas atilsis, paukštis dangun įaugęs, štilis, prakeiktas štilis, smuklės stalus nudengia, tad žodis neduš į lašą, vėjas prie stiklo prigludęs, žiūri vidun ir tyli, Mocartas guli nualpęs, o rekviem rašosi. Ačiū labai. Aš irgi dabar naujų šiek tiek po knyginių, taip sakant. Aš beje Rimvydui noriu padėkoti, tai tikriausiai pirmasis mano skaitytojas būna, ir mes dalinamės tikrai eilėraščiais ir labai smagu būna pasiskaityti, atsiųsti, kad ir naktį, kažkokią nuomonę išgirsti, patarimą kažkokį išgirsti,
Tai ačiū tau, Rimbi, žinai. Tai ir esi- tau, Aivarai, nes tai yra abipusis procesas. Tu mano irgi visada pirmas skaitytojas. Tai va. Ir pas mus šiaip poezijai, žinote, mesgi iš Elektrėnų tie patys vaizdai labai kartais tikrai atpažįsti, matai netgi vizualiai tą vietą, apie kurią jis rašo kažkaip tai tos visos švendrės, tas ežeras, tie tiltai ir panašiai, miškai. Tai va. 4:15. Pažvelk, jau švinta dilgėlė, dangun išspjauna baltą gulbę ir droviai šypteli vėlė ir velės debesys apstulbę ir tarsi krištolas trapus, lietaus varveklis žemyn dūžta ir dūmė lapį pro kapus į savo gūžtą. Na ir kartais pasirašo tokie ir vaikiški eilėraščiai, vaikams gal labiau, tai vieną tokių paskaitysiu. Vadinasi Pasaulis, dedikuotas Ramutei Skučaitei. Kas taip kvepia? Žemė kvepia bičių medumi. Kas taip šviečia žiburėliai vakaro pirmi? Ko jie mirksi? Kad pasaulis būtų mums jaukus. Užgeso. Ne, tik miškas pridengė laukus. Kas miške? Dvi vilko akys kaitrios kaip laužai. Man baisu, žinok, ir vilkui tos drąsos mažai. O laukuos kas? Gyvuliukai draugin suleisti. Ką jie veikia? Sapną pina, jų sapnai keisti. Ką jie geria upeliūkšti, almanti laukais. Ką jie myli, pienis pūka, už kurio laikais. O toliau kas? Žmonės, jie ir vien tik jie. Štai dar vienas žiburėlis klysti, ten žvaigždė. Ko jį gaudžia? Ne, tai varpas, mušantis šešias. Pažiūrėk, žmogus, pats Dievas eina į mišias. Na, kadangi artėja ruduo, mokslo metai ir pats mokinukas buvau, tai toks trumpas eilėraštis vadinasi Skambutis. Plius minus spėčiau penktokėlis, išstypęs liesas susivėlęs rugsėjo vėjyje šalia geriausio draugo, šypsausi, krapštydamas dievuliui ausį gladijole. Laiko svarstyklės. Žuvies prekeivių pūvančios pašiūrės, kurias kėsinasi išverst šiurpus, švendrynų vėjas, toli baltos burės, bažnyčios bokštas, vingis į kapus, kasmet staigesnis, gausia mano gentį, tamsa čiučiuoja žemės viduriuos, o aš likščioliai mokausi gyventi, dievus linksniuoju, su savim tariuos, einu iš proto, susergu pasveikęs, skubu nudirbt, kas būtinas skausmus, kenčiu kasdienius, šypteliu kaip vaikas, kad viskas laikina, tačiau per mus išlieka amžiams ir viltis, ir siaubas, vienodai slegia šviesmečiai keli, virš miesto žiebės kambariuos nesaugus, ant sienų bliūkšta laikrodžiai daly, ir aš imu suprasti kalbą sauso, pernykščio žiedo šiugždančio liūdnai, kad niekam niekas čia nebepriklauso, vanduo ir molis, dulkės, pelenai.
damba. Akys. Diena dienon vis vaikštau, apeinu, miestelio damba, švendrai, akmenų, susmegę kūnai prie vandens prikaltos, priekabios antys, pamenimus, ne, verpetai, putos, skrodžiančios mane, lelijų akys, didelis ir šaltos. Raitelis be galvos. Aukščiau palipus parkas, paryčiais, senoji liepa gūžteli pečiais, vėl neatspėjus, ką prisėdęs skaito, maslus berniukas, įtariu, nes va, iš puslapio ištrūkusi galva, smagiai pakrantin šokčioja nuo šlaito. Mirkt, mirkt. Tik mirkt ir sodas, ir jame renki sultingus obolius, vėl mirkt, nyki, vieta už parko nuo kaitros išdegę, keli krūmokšniai, baigėsi diena, susimirksėt vos spėjom ir gana, vaikystė mano trumparegė. Džekis, Džekis, čia mano šuo vaikystės. Pasaulis vienas, vientisas, tačiau aplink vis vaikštant dvejinas, greičiau pasiekti namus, net jei nuo jų ir skiria ilgiausi metai, ak, nebesvarbu, štai glostau šunį ir žinau, abu seniai, seniai pasauliui esam mirę. Nykštukai, bliškus vandens mirgėjimas, antai medžiot atklydęs kiras iš aukštai, žemyn į šviesą neria sidabrinę, bažnyčios bokšto kontūrai, dėl čia ir tie nykštukai nuo visų slapčia akis lelijų žiemai užrakinę. Ir vietoj priedainio už lango sninga 3:30, kaip koks kajokas šypteliu, kuriu, giliai krūtiniai muzikėlė skamba, diktuoja ritmą, nenutyla, nes kas dar šią naktį, Dieve, be manęs norėtų šitaip apdainuoti dambą. Na irgi pabaigsiu eilėraščių naujausių, kuris vadinasi Matuojantis gyvenimą. Žingsniams kasdien platėjant, jau ne namai, o celė, šiepęs dangus anapus šlapia, siaubingai šlapia, kartais mama ir tėtis mirksniui vėl prisikėlę, kartais šuva prie durų kiek panašus į lapę, kartais druska, nes nieko kito daugiau nebuvo, gal tik maldos eilutė vėsų vasario rytą, kartais knyga pro šalį bliksint šviesoms lėktuvo, šitiek margų lentynų andai menų suryta, kartais sapnai, kur neigia šito pasaulio trauką, varva vanduo nuo irklų draskančių drobę rūko, kartais draugai, kur kviečia leistis greičiau į lauką, slopsta balsai ar šiaip tik prastas ryšys nutrūko, kartais tiesiog šypsotis, sėdint savy prie laužo, pilnos ląstelės dūmų, žvilgsnis skaidrus kaip upė, kartais pakilęs vėjas, amžiams kažką sulaužo, plakant varpams prie žemės linksta klevai suklupę, kartais labiau už viską pačios pigiausios klišės, tarkim išdumti į lietų tyčia pamiršus skėti, arba nuo metų svorio
širdžiai šiek tiek įplyšus, kantriai prie tuščio lopšio, savo paties budėti, kartais sugniaužus kumštį, kriokti, dantis už dantį, tol kol žvaigždė į burną tamsai plačiai atverta, kartais prikandus lūpą, stotis ir vėl gyventi, jau net žvilgsniu neklausiant, Dieve, ar verta? Verta. Tai ačiū Jums labai. O galui tai aš nevarginsiu jūsų savo dainom, bet kviesiu padainuoti kartu ir padainuosiu dvi mylimiausias savo dainas nuo vaikystės, su kuriuom užaugau ir kurios man kiekvieną kartą paėmus gitarą norisi bent kartą jas sugroti. Tai... Ai, išgirsit, suprasit. Mano ranką, brolau, ir nieko daugiau nebijok, nebijok, tai nieko baisaus, na tik tiek iš tavęs pasijuoks. Imk mano draugą, brolau, mano draugą už rankos paimk. Nebijok, tai nieko baisaus, na tik tiek, kad tave išduos. Imk mano širdį, brolau, save visą kitiems atiduok. Nebijok, tai nieko baisaus, na tik tiek, kad tave nušaus. Imk mano žvaigždę, brolau, mano žvaigždę priglausk prie širdies. Nebijok, tai nieko baisaus, na tik tiek jinai nebešvies. Na o kartą ateis tiesa ir lyg vaiką už rankos paims. Nebijok, tai nieko baisaus, na tik tiek apie tave parašys. Vaikus pasiimki, brolau, tu nieko daugiau neužgauk. Nebijok, tai nieko baisaus, na tik tiek prie tavęs prisiglaus. Ačiū, iš tikrųjų tai neapsakomai gera visą laiką atvažiuoti į Elektrėnus ir dalintis ar poeziją skaitom, ar dainom. Kažkaip jauku šičia, nors jaunas šitas miestas, senamiesčio tarsi neturi, bet man atrodo, kad ne pastatai ir ne grindiniai puošia miestą, o žmonės. O žmonės šičia šilti,
geri ir gražus. Tai džiaugiuosi, kad mano 2 artimiausi draugai yra iš Elektrėnų ir džiaugiuosi kiekvieną kartą šičia atvažiuodamas. Tai kitą dainą padainuokim visi kartu, manau, kad jūs ją žinosit. Jo, ir kad visą laiką jums širdelį šviesu ir gražu būtų. Kol dar lelijos ežere, kol dar virš upių kyla rūkas, kol baltas paukštis danguje dar gieda tau ir man. Kol dar tarp gatvių ir namų nepasiklydo mano balsas, kol dar tavim šventai tikiu, kol dar tikiu šventai. O nakties diena, po lietaus miškai kvepia, po mirties šviesa. Ir tarp dangaus aukšto gieda paukštis virš mūsų ir giedos. Kol dar matau, kol dar girdžiu, kol dar į kalną mano kelias, kartoju paprastus žodžius. Tie žodžiai tau ir man. Po nakties diena, po lietaus miškai kvepia, po mirties šviesa. Amžina. Tarp Lietuvos ir tarp dangaus aukšto gieda paukštis virš mūsų ir gieda paukštis virš mūsų ir gieda.
gieda paukštis virš mūsų ir giedo. Ačiū Jums labai. Ačiū visiems. Ačiū, kad dėl mūsų šalote čia. Sėdėjote.